raudonoji gėlelė. Rytoj rytą mano laivas išplaukė į tolimus svetimus kraštus, į užjūrio šalis. Daug ar mažai laiko sugaišiu kelionėje, nežinau. Aš jums štai ką pasakysiu. Gyvenkit gražiai ir draugiškai. Už tai jums parvešiu dovanų, kokių tik panorėsite. Atvežkite man auksinį vainiką, išdabintas spalvotais akmenėliais, ir kad jie žėrėtų vandenyje skaisčia liepsnele. Aš tuo didžiuosiuos, o kiti tegul man pavydi. Na, tu ko pageidautumei, miela Liubavuška, baltoji gulbelė? Ach, parvežkit man nedidelį krištolinį užburtą veidrodėlį. Iš pažiūros paprasta, bet į kurį pažvelgus niekad nesenčiau. O mano jaunystės grožis niekad nedingtų. Girdėjau apie tokį, girdėjau. Paieškosiu. Dabar tavo eilė, jauniausioji, mylimiausioji dukrelė, Nastinka. Aš sapnavau gėlelę, raudoną, gražesnės už ją visam margam pasauly nerasi. Gėlelė! Ir ta raudona. Lik sveika, Nastinka! Parvešiu tau raudonąją gėlelę. Skaniai barščiai, o pyragai, puiku. Gėlelė. Ką tu padarei? Kaip tu drįsai nuskinti mano mėgstamiausią stebuklingą gėlelę, mano viso gyvenimo paguodą? Už tai dabar tavęs lauks ankstyva mirtis. Aš mirties nebijau. Ankstyva gėlelė. Jauniausioji duktė, Nastinka prašė. Duktė? Nastinka? Eik. Nusilenki gimtajai žemei. Aplankyk dukteris. Bet jeigu iki aušros niekas nepasirodys, užsimausi žiedant mažojo piršto ir pats sugrįši. Užsimausiu žiedą ir mano pirštoje. Ir sveikas. Saugok mano laivą, o mano mylimoms dukterims būk vietoj
tėvo. O ypač Astikai. Tad štai kokia tu, raudonoji gėlelė,